daiktus savo prisiemi. Na tai taip ir pradėsime šią savaitę su šlapiais batais. Sveiki visi. Spausdinasi. O kas spausdinasi? Ogi galinio sparno sparnai. Kol džiuvo batai, truputį padirbėjau prie kompiuterio. Ir gavosi štai kas. Bet štai tokie galiniai sparneliai galiniam sparnui. Uždėjau spausdinti. Ir tuo pačiu kilo dar viena idėja. Bet štai šie galiniai stopukai. Aš galvoju, kad juos kažkaip tai va taip va ir įmontuosiu čia. Bet pradžiai uždėjau bandomąjį spausdinimą. Tegul atsispausdins sparneliai. Ir tada, kai užsidėsiu ant galinio sparno, tada žiūrėsiu, ar čia išeis tokius įmontuoti ar ne. Širdis daužos, akis ant pakaušio, burna pražiota, vos kvapą gaudo. Koridorių krūvina, matau susuktą kilimą, bet jis tuščias, gyvatės išnara primena. Vos neiškrenta maišeliai su degtinė. Žiūriu, kaip asilas, norėčiau įsipilti stiklinę. Į duris skambutis, blet susinervinu, atidarau, stovi ta pati kaimynė Irina. Noriu išvaryt, uždaryt duris, bet į prasmunką aš sukandu dantis. Ponia pikta tokia pavarto akis, po to nenusiovus nueina ten, kur su telikų kambarys. Aistroms Facebook'e dar labiau sukilus. Aš pasidariau bandomai. Vat būtų kažkaip taip. Buvau apačioj, primetęs ant motociklo. Man dar biškį trūksta. Aš visą šitą detalę dar norėčiau kokiu centimetru išnešti plačiau. Tai, kol diskusijos vyksta, aš einu perdarysiu brėžinį, išnešiu viską plačiau. Bus labiau išryškinta. Zašibys, man tuoj trūks plionkė. Iš maišų ištraukęs atsikemšu vieną bonkę. Nugėręs gurkšnį, nuseku į kyrę kaimynę, matau kambarys sėdi Kęstas, atsainiai ką susiklina. Nepagaunu truputį kampo. Mano draugelis Vytautas kažką atsiuntė, aš kažką paspaudžiau. Ir man Instagram'e mano atsirado jo video kažkodėl tai. Gal aš prašarinau? Nežinau. Nežinau, ko Vytautai norėjai, bet kažkas gavosi tada. Grįžkim prie darbų. Aš čia žiūriu, kas čia man gavosi. Gavosi kažkaip štai taip. Centriukas. Gal surinkime visą motociklą, bus aiškiau. Aš iš butelio nugeriu gurkšnį vaistų, nes negaliu patikėti šitų vaizdų. Aš iš butelio nugeriu gurkšnį vaistų, nes negaliu patikėti šitų vaizdų. Aš iš butelio nugeriu gurkšnį vaistų, nes negaliu patikėti šitų vaizdų. Aš iš butelio nugeriu gurkšnį vaistų, nes negaliu patikėti šitų vaizdų. Stoviu, rankoj butelis su degtinė. Irina prisistato, Kęstas nuo stalo paėmęs iš burto stiklinę, rankovę pavalo. Man akyse laimės ašaros, draugas atsigavo. Gerai, kad per pietus neišnešėm, neišmetėm prie taboro išvietėm. Jis apsivilkęs krūvinus marškinėlius, be rankovių kaip Briusas Vilisas iš kieto riešutėlio. Žiūriu, atrodo nepamena nieko. Išsišepia, matau nerdanties iš priekio. Tikrai, atrodo nepamena nieko. Ant stalo pabėręs pasiūlodavo įpisam slieko. Įtampa atlėgo, prisėdo ant taburetės. Nežinau nei ką čia daryti, nei kur dėtis.
Kisa trupina kažkokias tabletės. Renderinasi, padarysiu nuotrauką. Sumaišęs paauglės. Juk aiškiau su Aš nuotrauka. iš butelio nugeriu gurkšnį vaistų, nes negaliu patikėti šitų vaizdų. Aš iš butelio nugeriu gurkšnį vaistų, nes negaliu patikėti šitų vaizdų. Aš iš butelio nugeriu gurkšnį vaistų, nes negaliu patikėti šitų vaizdų. Aš iš butelio Jaučiu pareigą paaiškinti. vaistų, nes negaliu Nieko nekopijavau. vaizdų. Gerai. Pareina Tomas su Ilona. Mano butas daros panašus į pritoną. Nežinau, ką aiškinti. Atsinešė kalėdų eglutę, tipo nupiso kažkur atseit sukurs jaukumą. Išplatinau, Teirauja, gal turiu girliandą, tokią, kad šviestų pragilinau, pro langą. Užverčiu galvą, vieniša palūkė. sugalvojau, kad čia posūkiai labai gražiai tiltų integruotųsi, Pasirina jau akis stiklinės. o dar su viso šitos sustopukais, kaip čia kas bus, dar nežinau, bet dėl vaizdo užsimečiau, dėl bendro vaizdo. Filme visi įsipilam po pilną, ant stalo sulaužyta. Išplatinau Filmant, visi juokiasi jau 3 centimetrais faktiškai į abi pusės. Dėsiu spausdint, žiūrėsiu, kas bus. Turbūt, kad bus gerai šį kartą. O tai reiškia, kad eisime toliau, turbūt prie bako. Ai, čia man rašinė. Nu negerai, nu. Taip, ne. O tai jeigu šitą pasuksiu? Negerai, vis tiek irgi. Taip netelpa. Nu, panašiau. Ne. O gal taip? Nu. Slaisinam. Yes. Traktuokim, kad gavosi. Kažkaip jaučiu, kad pats sudėtingiausias mano projektėlis buvo, kas susijęs su spausdinimu. Kol pastačiau į vietą. Nes kad ir kaip, ką labai daug suportų ir žinau, kad aš jų paskui nenulupsiu. Bet kažkaip jaučiu, kad gal pavyko. Pas mane tik judesys prasideda, nors naktis ir jau po 12. Pas mane tik judesys prasideda, nors naktis ir po 12. Pas mane tik judesys prasideda, nors naktis ir jau po 12. Pas mane tik judesys prasideda, nors naktis ir po 12. Po 12 ant sienų šešėliai šoka, kopijuoja siluetus ir eina su Ilona. Susiėmęs šoną Kęstas įkala šotą, jis visą vakarą tik geria ir dejuoja. Atsistoja, nori prisijungti prie šokančių, Tomas iš kažkur ištraukia putojančio, atkimšęs reikia, aš taip džiaugiuosi grįžęs. Davai pajuda, move your body, bitches. Pakartokime. Galinis sparnas. Softailui M8. Sėdynės padas. Jeigu norite vežiotis damą, antras sėdynės padas. Mažas. Aišku, sėdynės reikės pasisiūti. Kad į akis labai šūdo nevarytų, tai priekinį sparną reikia užsidėti. Nedidelis, bet kažkiek apsaugos vis tiek. Geriau nevažinėti per šūdus. Radiatoriaus apsauga. Jeigu tuose šūduose, per kuriuos netyčia važiuosit, bus kokių nors akmenų ar ko, grotelės apsaugos jūsų radiatorių. Dėl to ir vadinama radiatoriaus apsauga. Bet kaip jau minėjau, per šūdus nevažinėkite. Davai pajuda, move your body, bitches. Su pulteliu pagarsina muzikinį centrą. Per radio centrą groja gabalas 50 cento. Iš lėto judam tai po biškį palengvo, kaip gangsterepo klipuose už Atlanto.
Matau kaip kysa be rankų, išgert bando. Įsikandęs stiklinę kalėdos už lango. Jis šypsosi nėr danties priekinio. Visus palikęs aš į virtuvę nusėlinu. Pas mane tik judesys prasideda. Nors naktis ir jau po 12. Pas mane tik judesys prasideda. Nors naktis ir po 12. Pas mane tik judesys prasideda. Nors naktis ir jau po 12. Pas mane tik judesys prasideda. Nors naktis ir po 12. Jaučiuosi pavargęs ir išalkęs. Ateina Tomas sumišęs, toks tarsi prasikaltęs. Kažką kalbamės, užkaičiam virti virdulį, išgeriam. Aišku klausia, ar tu mane gerbi. Po to kažką rimto apie gyvenimą. Vegetacija, migracija, tipo deportacija. Lik 15 minučių laida būtų mano būti. Ir dar kartą primenu, galite ir jūs įsigyti šitą komplektą. Šito ne, nes šitą vežu į motoremą, bet šiaip ir jūs galite įsigyti. Ieškokite motoremui. Ir dar kartą primenu, ieškokite motoremui. Aš pagaminsiu jiems. Jūs ten ieškokit, aš jiems pagaminsiu. Mes su bachūrais visą šeštadienį nieko neveikėm, žiūrėjom Discovery. Mes su bachūrais visą šeštadienį valgėm čipsus ir žiūrėjom Discovery. Mes su bachūrais visą šeštadienį nieko neveikėm, žiūrėjom Discovery. Mes su bachūrais visą šeštadienį valgėm čipsus ir žiūrėjom Discovery. Einam užmėsiu ant motociklo. Pažiūrėsim bendrą vaizdą. Na ir uždėjau. Buvo atėjęs dar menininkas. Mūsų liepė įnešti korekcijų. Čia biškį praplatinti, čia biškį nuleisti, čia ištempti. Tai gal kaip paskutiniam variantui pabandysiu atsižvelgti į jo pastebėjimus. Tai ir einu, darom galutinį variantą. Ten paleisim, ten biškį plačiau. Einu. Na gerai, bandykime atsižvelgti į menininko, tikrojo menininko pastebėjimus. Kodėl policininkas nusprendė pedagogiškai žvelgia na išgirdo. Kaip jau supratote, truputį nusimušiau nuo temos, ne galinis sparnas, bet prie oro filtro dangčio priėjau. Nes su galiniu sparnu kaip ir viskas aišku. Viskas tinka, truputį paleisiu, truputį patempsiu, viskas gausis jau, nes viskas gerai. Todėl, kad būtų daugiau bendro vaizdo, einu prie oro filtro dangčio. Tai va dabar ir lakstau laiptais pirmyn atgal kas 2 minutės, vis pasižiūriu, nueinu patempiu, pasižiūriu, nueinu patempiu. Sportas sveikata. Čia buvo labai įdomi šita vieta. Bet tai čia viskas atvira, aš čia galiu daryti, ką tik noriu. Nepradėk tik tais! Aš čia tik į viršų negaliu lipti. Bet į šonus tai galiu kiek noriu. Taigi, ką čia gavome dabar? Grąžinkime viską į vietą, kad būtų visas motociklo bendras vaizdas. Visas detalės sudėkime atgal. Trūksta kažko. Va, yra. Nu, renderinimas. Štai. Sakyčiau, va toks vaizdelis būtų.
Biškai geriau atrodo negu prieš tai, nes viską pataisiau. Bet gal reikėtų geriau nuotrauko porą. Sušlipsiu ant pilvo, siužetą pristato vertą Hollywoodo filmo. 19:30. Nu ir nubraižiau. Ir visai gražu. Ir uždėjau spausdinti. Ir varau namo. Atvarysiu, kai atspausdins. Nu ir ate. Tapo bachanalijom, kruvina orgija, vyriškis 40 metų, moteris reikia atpažinti morgėje. Dar 3 asmenys, skyrių intensyvios terapijos, keli iš tos pačios laiptinės, vienas visai iš kitos parapijos. Policija įtarė, gali būti susidorojimas mafijos. O gal tiesiog konfliktas buitinis, kambarį mėtėsi kruvinas pusplytis.